Den toji kova. Į narvą kviečiame Mantą Žukauską, Lithuania. Ūgis 1,91 m, svoris 84 kg. Daugkartinis Latvijos mėgėjų graplingo ir MMA čempionas. Manto priešininkas Edgaras Banikonis, Lithuania. Ūgis 1,87 m, svoris 84 kg. Muay Thai World Grand Prix nugalėtojas, SWAT dalyvis ir nugalėtojas USM kovotojas. Kova vyks pagal profesionalų taisyklės. 3 raundai po 5 minutės. Narvo teisėjas Saulius Šeškevičius.
penktojoje kovoje. Skausmingų veiksmų nugalėjo Mantas Žūkas.